Vitalijus, jo, ar mestumėt darbą nedelsiant, kuriame toksiška aplinka žmonės ir liktumėt be centų, ar pasiliktumėt ir kentėtumėt dėl pinigų? Tu aišku, kad mešiu, jeigu taip atsakyti į klausimą. Aš net į tokį darbą neįčiau. Nu kam? Tai yra darbų, kur netoksiška. Bet vėlgi, kodėl? Aš pasakoju, jūs pažiūrėkite mano išpiešim veiklų, aš pasakoju, kaip aš Londone gavau gyventi. 16 žmonių gyvena Upton Park. Yra trečia zona Londone, nu, čia lietuviai dažniausiai žino tą Londoną, nuosavas namas ir ten gavo gyventi. Ten buvo rūkė, nagus karpė, svetainiai, sitingė vadinamam ten, bardakas. Bet aš per 2 savaičių įtakojau tą aplinką pagerinti, pasikeisti. Ne pagal mane, bet bent jau sutarti. Nerūkyti, rūkyti kiemę, tvarkyti, batus nepaliks, triukės kabinti tik tai po vieną, kiek nešioja, ne chaosas. Tai va taip pat, Vitaliu, gal tu gali tą įtakoti aplinką, gal tu ten ir dotas? Savo lyderystę, savo tokį autoritetą, neišauginti, o ne prievartauti ir piktinti jų, kad jie. Nes dažnai mes pataikome pinklės. Aš geras, kiti idiotai. Čia labai vėl, matai, negaliu atsakyti. Bet jeigu taip atsakyti klausimą, nu aš niekada toksiška aplinka. Žmonės, kurie kenkia, kurie, nu žiūrėkite, niekada, aš, pažiūrėk, žiūrėk, Vitalio, nuėk į mano YouTube ir susirask 18 mano gyvenimo vertybių ir taisyklių. Aš iš keliaudamas įrašiau jos. Pažiūrėk. Ir ten rasė atsakymą. Ašgi viską dėl jūsų darau, draugai. Nu, kiek kas dar daro su instrumentais, ašgi pateikiu, ką galite iškart panaudoti. Tai ne šiaip savo, panaudoti. Nu, aišku, esmė yra mokymus.